Mūsų pietų pertraukoje šiandien lietuvių reperis AK. Labas dienas. Mes galvojam, kaip tu šitą vadinti, ar AK ar AK. Kaip teisingiau ir kaip žmonės dažniau vadina? AK. AK. Lietuvoje AK. AK. Bet lieka AK. Bet šiaip tai užsienį vis laik yra AK, aš manau. AK, bet the A is silent, the last A is silent. Oh, ok, ok. Yeah. Tai kaip laikaisi, kaip gyvai? Žinok, nuostabiai, pavasaris už langą, dvi savaitės, Jėzus, manie, kaip gerai. Jis mokus sakė, kad jau žaugo Florido ir sakai, kad žiema tau, nu, ne per niekur Lietuvoje. Ne, man saulutė, žinok, aš jau geriau po palmės sėdėsiu negu pusny. Klausyk, mes čia su tim plepėjom apie tą muziką prieš tavo atėjant teatrį. Kada iš vis muzika atsirado tavo gyvenime? Ar čia buvo tas vienas dalykas, žinai, kaip visi svajodavo vaikystėje būti policininkais, tai norėjai būti muzikantu? Eminemas. Eminemas. Viskas prasidėjo nuo Eminemo. Bet čia nuo to Eminemo laikų, kai jis tik tai jau pradėjo būti Slim Shady, ne? Slim Shady, jo, nuo tų visų garsų. Nes aš norėjau klausti, kodėl būtent repas ir hiphopas. Tai čia būtent jo tik ta įtaka tokia buvo padaryta. Jo didžiausia įtaka buvo padaryta, po to ten Dr. J ėjo ir po to prasisinčiau Fruity Loops, atsimenu Ameriką, dar būdamas Fruity Loops. Čia tokia programa, kur galima... programa, jo. Visi Benny Benassi, Berat Satisfaction buvo sukurtas ant Fruity Loopsų. Tokia programa, kurti muziką. Jinai kaip ir pradinukams yra, bet su jie galima, jeigu mokot, prikurti daug visokiausių reikalų. Labai rimta programa dabar, žinau. Labai rimta programa. Labai nemažai kūrinių pats su... man daro, tiksliau. Tai pradėjai su jie žaisti, didinėti ir kaip sekėsi? Jo, panašiai. Taip, tik nesąmonės iš pradžių buvo, bet kažkaip mane tas vežė, žinai, kažkaip net virtuvę sugebėjau sudeginti Ameriką, įsivaizduoji. Užsimečiau ausinę, žinai, girdžiu, tai Nusiem ausinės atbėgo dega virtuvė, žinai, tai gaisininku buvau tuo metu. O kodėl tu reikia virtuvę, tu tamsi bandėjai užsivirti? Uždėjau petelnę, kaip sakant, su aliejum ir užsimečiau aš tą Fruity Loopsą, sakau, pakursiu aš dar, tai prikūrėjau. Jezau, klausyk. Minuso. Bet tai vat aš norėjau dar klausti apie tą visą pradžią, kalbūt muziką, nes aišku, dabar tos muzikos pasaulis labai yra išsivystęs, daug žmonių sako, aš irgi noriu būti muzikantu, didžėjom ir visuom kom įmanoma. Kaip čia pradėt? Ar tu kaip pas galvoji, ar čia reikia eiti į kursus, į muzikos mokyklas, ar galima jau tokie laikai atėjo, kad tiesiog įsijungi YouTube ir šio mokaisi? Jo, tie laikai. Aš manau, jeigu tai tavo širdy, tavo svajonėse ir tavo, jeigu tu tai vizualizuojas ir tai eini link to ir tau tas tave veža. Pavyzdžiui, mane tai veža, mane tai man duoda tokį jausmą, kai aš sukuriu gabalą ir aš žinau, kad jis skamba gerai man bent jau. Taip. Ir man tai duoda, negaliu apsakyti, jokie pinigai, joks kitas, man tai duoda tokį, aš ir verkiu, ir aš juokiuosi, ir aš... Ne, aš negaliu apie pasakyti, žinau, nes čia yra tiesiog kažkas tokio. Bet yra skirtumas, pavyzdžiui, kai tu atlieki kokį nors savo kūrinį gyvai, tarkim, prie scenoje, žinai, ir, pavyzdžiui, tas jausmas, kai tu tiesiog prodiusinį treką kokį nors. Tai yra, atrodo, du skirtingi dalykai, bet muzikanto gyvenime, tai šitie du skirtingi dalykai visą laiką turėjo būti kažkaip susiję, berods. Scenas, aš irgi labai, žinok, man patinka scena, aš gaunu tą tokį irgi azartą, sakykim. Tas bet jau... nėra tos baimės kažkokios? Yra baimė, labai didelė. Bet labai kaip didelė. Pasakyk, kaip ta baimė atlikėjai nuima kažkaip, ar tai... Nu, ir... sako, jeigu tu... dar jauti baimę, tu dar gyvas, tai aš gyvas kiekvieną kartą, užlipo ant scenos, žinok, tu turi tą baimę, bet kai tu užlipi ant tos scenos, aš esu skaitęs nemažai tokių dalykų, dėl desceninių dalykų, tai užlipi ant scenos ir tu ten karalius, ten tavo yra dabar laikas ir tavo dvi minutės šlovės. Bet jeigu šauk žiūrovas ar bičas sako, pas tave mikrofonas. Pas tave mikrofonas. Čia tas vat yra dalykas, kad tu esi garsesnis už jį. Tai va būtent. Klausyk, o dar vienas dalykas, kalbant apie tą visą repo hiphopo pasaulyje, kaip tau atrodo, aš tau norėjau paklausti tavęs, top 3, tarkim, hiphopo ir repo atlikėjai šiuo metu visame pasaulyje, jeigu paėmus. Wow. Nebūtinai, kad čia, žinai, 1, 2, 3 būtų, bet šiaip apskritai, tarkim, 3 tau geriausi. Man geriausi 3, nežinau, Ace Rockis, dabar pilna naujų, kaip sakant, iš ko irgi mokysi, žiūri, gali gaudyti idėjas ir padaryti savaip. Vis tiek, visas menas yra voktas, norit, nenorit, jisai tik padaryti savaip. Visos natos yra sugruotos, tik tai ne visi pinigai uždirbti. Taip. Tai va, 3 didžiausi, tai Ace Rockis, sakykim, daug įtakos man ten daro, Drake'as labai, aš irgi labai žiūriu, klausausi, dėliojas jų visos kompanijos darbai yra labai garsus ir jisai, kaip sakant, Billboard'as yra top. Su kiekvienu gablu galima skaityti, kai išleidžia kūrinišką. Jisai diktuoja madas. Bet labai keista, nes kažkaip buvo anksčiau Kanye Westas, Jay-Z ir kažkaip atėjo Drake'as. Man atrodo, kad dabar atėjo tas laikas Drake'o. Netgi, žinok, drįšiu pasakyti, kad Kendrick Lamar koksai jisai yra dar aukščiau. Kendrick'as labai, labai jisai nuostabiai daro, labai geras produkšinas pas jį.
Pasi žmonės labai rimti dirba, jisai ten, aišku, procentas mažas pasi, bet jisai, aš manau, susirinks dabar visą auditoriją, o po to darys, ką nori. Kaip ir Dreikas. Nes dabar atrodo, kad jo ir muzikiniai klipai yra kažkas tokio, wow, jis kaip filmus vos netinai kūrė su tai žmonėms, su kuriais dirba. Kai eina keletą milijonų į tą piniginę, tai ką nori, tą daryk. Klausyk, grįžkime šiek tiek į praeitį. Grįžkime į mokyklą. Oh, tu palauk, užaugai visą kaip Floridoje, ne? Jo, augęs aš Floridoje. Tai ir mokykla buvo Floridoje? Unfortunately. Unfortunately? Jo. Ne, fortunately. Jo, mokykla buvo Floridoje, užaugau aš ten tokioje Lakewood High School. O tai žiūrėk, tai high school žiūri skiriasi nuo lietuviškų visų mokyklų. Ar... Faktas. Rimtai. Kaip diena naktis. Kaip filmas rodo, viskas yra. Kaip diena naktis. Jo, jo, ten. Net susiskirstimai būdavo, žinai, balti, juodi, ten ispanai, visokie gotai ir panašiai. Labai įdomiai, žinok, labai tokia. Mes buvom imigrantų, tokia, sakykime, būrelis, imigrantai tokie sėdėnam, bet mes laik stodom vienas už kitą, žinai. Labai tai tu buvai tas imigrantų būrelio. Jo, mes būdom imigrantų, mes net savo anglų kalbą išrasdavom, žinok, nes ir visi pradėdavo mėgdžiot, žinai, net juodžiai pradėdavo mėgdžiot, žinai, kad čia, kaip mes sakom tam tikrus, žinai, žodžius. Tai. O ten rimtai, kaip filmuose rodo, ateina kažkoks didelis vaikas ir ten pusto visus muša, ar čia tik tai taip filmuose rodo? Bet jie peidavo mūsų. Bet tai klausyk, o tai gerai, jeigu Lietuvoje, tarkim, žinai, mokyklose būna visokie teatrai ir visokie pasirodymai, kur, pavyzdžiui, na, jeigu yra, tarkim, mokykloje 2-3 vaikai, kurie moka kažką pašnekėti padaryti, tai jie dažniausiai jau būna ir muzikantai, ir renginių visų vedėjai ir panašiai. Amerikoje tas pats būna, ar... Jie laisvesni Amerikoje, jie laisvesni kaip žmonės, supranti, labai, aš toli gyvenau nuo mokyklos, tai mane neišėjo kitų būrelių lankyti, nors labai norėjau ir teatrą, sakykime, ir taip, muziką, taip. Bet kadangi ten ties klubas išvažiuoja, realiai tam tikrų laikų tu turi ten spėti per 15 minučių į paskutinius autobusus, nes kitaip lieki ant ledo. Ten mokykla buvo grinai vis, nu, geto, ten buvo gerau. Ir kaip sakant, aš baltas vieną kartą jau per tą visą gerau namo, nes pavėlavau į autobusą. Tai žinokit, prie kabėjimų tokių visokių iš buvo, tai kažkaip nebenorėjau. O bet tu gyvenai tam rajone, palauk, bet tu negyvai ne Miami, ne Orlande, o koks tavo miestelis? St. Petersburg. Prie Tampos yra toks mes tokia peninsula vadinama. Bet tai klausyk, Florida, gai ten koks geras oras turėtų būti. Nepradėk, viskas, užverčiam šitą. Gerai. Buvo gerai, kol buvo gerai, žinokit, sakom, bus dar geriau. Nu, galima ir taip sakyti. Sakai, vis tiek žiemą važiuosi kažkur, kur šilta. Po palme ant hamako. Bičiuli, mes patrumpos muzikinės pertraukos dar grįšim su Kei, pašnekėsim apie jo kūrybą ir, aišku, sužaisim patį neteisingiausią žaidimą pasaulyje. Let's. Čia Kei, AK ir jo darbas April 17. Tik ką nuskambėjo AK darbas April 17, kaip tik dabar studijoje yra AK Music. It was April 17. Klausyk, čia vienas iš jūsų, ko gero naujausias gabalas, galima sakyti, ne? Jo, mes čia su pušo pagalba, dabar mano produceris, Mr. Produceris, okay. Didis žmogus, ir va, produsuojam, dabar turim tikrai nemažai gabalų jau paruošę jum, tai va, liko ten kai kuriuos tik įrašyti, bet kaip sakant, pas mane kūryba nesustoja, dabar žinau, ko noriu, žinau, kaip noriu. Žinau, kad bus. Kaip greitai pas muzikantus gimsta gabalai? Ar tai yra, čia gali būti vienos valandos reikalas, ar gali būti savaitės reikalas? Aš esu gabalą parašęs nepriseniausiai per pusvalandį. Aš atsisėdau mašinoje, palidėjau atbrus. Bet mašinai, supranti, kad atrodo greičiausiai, bet kurioje vietoje. Pas mane viskas mašinai gimsta. Rimtai? Jo. Kodėl? Aš biškį pavežioju žmonės po taksoje, žinok, ir man mašina, aš užsileidžiu tą muziką ir aš... Nežinau kodėl, ir dainuoji ten, nusidainuoji, visi žiūri kaip, žinai, bet aš žinau. Bet džiauriai gerai, jeigu tai yra tavo toksai, žinai, vaibo, kur visi pagauni. Ten mano kūrybinė meka. Okay. Bet būdavo, kad, pavyzdžiui, gabalas, su kuri, čia pusvalnis buvo tas rekordas. Jo, plius minus, bet aš jau nuo intro iki outro ir su bridžu, kaip sakant, visą parašiau ir aš grįžau namo ir aš visas drebantis. Ir skaitau ir dažniausiai perfiltruoju kitą dieną, kitą rytę, sakykime, jau blaivę galvą, kaip sakant, ir... Nu, ten pataisėlioja žodžius, bet tas gabalas tikrai išėjo taip visai neblogai. Aš jį rudinį paliksiu, nes jis toksai rudeninis, sakykime, ne vasarą. O yra gablų, kur labai ilgai užtruko. Kiek, pavyzdžiui, ilgiausiai truko, kaip madėjai kažką sukurti, bet kažkaip ne. Mes April 17, žinok, lipdėm su pušo. Nu, tas susibendravimo reikėjo, suprantat, ta muzikinio, nes kad atsipalaiduot vienas prie kito, kaip sakant, supras, žinai, kad kaip ir ką, ir met, vat, antras priedinis labai man, ir pats pirmas tas nepriedinis, bet stulpelis, ir met, aš taip ieškojau, ir jis buvo ok, bet sakiau, ne, pušai, ne taip. Nu, jis sako, jau tu čia pagavai turbūt azartą įrašinėjant, sakau, ne, aš tau parodysiu, nu ir bam, va ir yra. Super, žiūrėk, kiekvienas čia svečias atėjęs turi išgyventi vieną tam tikrą laikotarpį mūsų interviu, jis vadinasi pats neteisingiausias žaidimas pasaulyje.
Yes, prasideda. Pačio neteisingiausio žaidimo pasaulyje taisyklės yra be galo paprastos. Nieko iš vis žinoti nereikia, absoliučiai nereikia jokių žinių. Viskas, ką tau reikės padaryti, atsakinėti į mano klausimus neteisingai. Let's davai. Jeigu aš tau pasakysiu, pavyzdžiui, įvardink vieną daržovę, sakysi obolys, įvardink vieną krepšininką, sakysi Messi, Ronaldo. Esmė, kad tavo atsakymai turi būti neteisingi, bet kažkur tam tikroje sferoje. Supratau. Let's go. Turėsim 30 sekundžių timerį ir pažiūrėsim, kiek per tas 30 sekundžių galėsiu surinkti taškų. Are you ready? Let's divide. 1, 2, 3, važiuojam. Ką reikia daryti, norint gauti vairavimo teisės? Išlaikyti parašiutininko teisės. Ką reikia daryti per pirmą pasimatymą, kad paeitų? Pravardžiuotis. Su kuo valgai košę? Samčiu. Įvardink geltoną vaisių. Skvernelis. Kaip užsiaugins sixpacką? Silikonas. Kiek minučių yra valandoje? 34. Su kuo dažniausiai žmogui nesvalgo cepelinus? Jisai valgo su arbata. Ką reikia daryti, norint numest svorio? Negert. Kas yra stipriausias Lietuvos pilietis? Aš. Įvardink vieną animacinį filmuką? Galiu paskutinį pasakyti. Norėšk paskutinį, koks buvo. Koks ten animacinis filmukas? Tai, nežinau. Nu, visai neblogai, negausiai rezultatai. Galėjai sakyti, Kobra 11. Kobra 11, va. Zemyras. Kaip galvoji, kiek surinkai? Visus. Esmė, kad yra, turim tokius keturis rekordininkus. Yra keturi žmonės, Olegas Šurajevas, Justinas Jarutis, Martinas Butkevičius ir Šarūnas Kezys. Vienas muzikantas, kitas komediantas, kitas motosportininkas, kitas šiaip žmonės rengia visokius atlikėjus, atveža į Lietuvą. Jie visi surinko 11. Aš surinkau 12. Deja. Ade. Surinkai šiek tiek mažiau, bet žinok, labai neblogas rezultatas, tu surinkai 9 taškus. Kas yra, žinok, daugiau negu vidurkis ir jau yra į tą prisimtų. Jau įkrento, ne? Jau tą top 3 pusę tikrai įkrento laisvai. Aš noriu į play-offus. Klausy, kalbant apie tavo kūrybą, kogi laukia tavo žmonės, tavo fanai ir apskritai kokia kūryba tavo bus toliau? Žmonės, fanai, dabar sakau, stengiuosi, dabar pradėsiu leisiu reguliariai muziką, reguliariai savo darbus, reguliariai gausiu tikrai nemažai ir su kiekvienu gabalu aš tobulėju, viso dirbant su pušu, dirbant su aštuntu kambariu irgi vat, sudirbam, tai labai nuostabiai atvarykite į loftę šeštadienį, aštunto kambario Atlantidos pristatymas albumo, ten aš irgi būsiu, tai tikrai pajudėsim, o šitą kūrybą, sakau, kuriu, darau ir dabar tokį jau savo stilį kitokį truputėlį keičiu, jau nebebus to gal amerikansko repo tokio, toks einu ir į bliuzą, ir į R&B tokį pavadinkim, ir dainuoti jau laužau savo vokalą, nes tikrai kartais save nustebinu mašinai ieškodamas įvairiausias, galvoju, what the hell, tai čia... Sakau, dabar net demuškės išsitriniau iš flešiuko, kad pailsėt, nes tikrai laukia tikrai daug ir nemažai. Tikiuosi, AK Music Facebook'e jūs mane palaikinsit. Ir tik norėjau klausyti, kur galima tave išgirsti šiaip dažniausiai. AK Music yra ir YouTube, AK Music yra saitas, dabar ieškau, kas tai viską sutvarkytų ir sudėliotų gražiai. SoundCloud'e mačiau daug tavo gablų. SoundCloud yra soundcloud.com/arvidėlis su zegale, nu, toks biskai vaikis. Tiesiog, kaip sakant. Tai truputėlį toksai, žiūrėjau. Truputoką. Bet SoundCloud'e geresnė kokybė nei YouTube, kiek girdėjau. Spotify, greitai jau Spotify. Greitai jau Spotify, prašau, tai jau Arvidas visas jau bus Spotify. Tai va. Tai va. Ir jo, tai greitų metų, kaip sakant, mes įruošim ir jau ir pasirodymus tokius, gatvės muzikos dienose derinam, irgi eisim su Hebrite ir Pušas bus ir dar tokia atlikėja viena jauna rutelė. Mes ir žodžiu pabendrausim fainai, tai visus kviečiam į gatvės muzikos dienas, kur ten ir susitiksim, pabendrausim, žodžiu. Galės paliesti tave. Nu tai va, o šiaip sakau, kuriu muziką, kol dar neuždraudė. Super. Ačiū to, kad atitikai, mūsų pietų pertrauka buvo AK Music ir linkėdavau daug geros kūrybos. Dar linkėjimus norėjau perduoti visiems savo žmonėm į Londę, didžiulę puokštę, į Klaipėdą, visas Vilnius manęs klausė, kaip sakant. Ir žodžiu, ačiū Hebrite, aš jūsų nenuvilsiu, padarysim labai daug. Ačiū, iki.